Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, BetSafe LKL Lietuvos krepšinio lyga. Jūsų dėmesiui čia Kėdainių arena. Iš jos tiesiogiai sveikinosi Karolis Tiškevičius ir sveikinu visus įsijungusius transliaciją bei pasiruošusius stebėti dar vieneris Lietuvos krepšinio lygos rungtynės tarp aikštelės šeimininkų Kėdainių Nevėžio ir Klaipėdos Neptūno komandų. Šiandien Nevėžis žaidžia paskutinėsias šio sezono reguliariojo sezono namų rungtynės. Klaipėdos Neptūnas žaidžia prieš paskutinėsias išvykos rungtynės. Po šio mačo Kėdainių Nevėžiui liks sužaisti su Kauno Žalgiriu ir su Vilniaus Lietuvos Rytu išvykose. Štai čia turnyro lentelė. Klaipėdos Neptūnui liks mačas su Prienų Birštono Vytauto komanda svečiuose po trijų dienų ir tada mačas su Alytaus Dzūkija savo aikštelėje, mačas, su kuriuo Neptūnas baigs reguliarųjį sezoną. Čia matėte ir rungtynių arbitrų trijo. Gintaras Vitkauskas, vyriausias šio mačo teisėjas, kartu su juo Juozas Barkauskas ir Aurimas Borusas. Na, o šis mačas abiem komandom dar yra sąlyginai svarbus. Na, Kėdainių Nevėžiui, ko gero, šios rungtynės yra svarbesnės turnyrinė prasme. Nevėžis vis dar nėra užsitikrinęs garantuotos pozicijos atkrintamosiose varžybose ir pergalė šiandieną Kėdainių krepšininkams jau turbūt tą vietą garantuotų. Na, o Klaipėdos Neptūnas nebegali pavyti antroje vietoje esančio Vilniaus Lietuvos Ryto. Nebelabai gali ir nukristi į ketvirtąją poziciją. Taigi turnyrinė prasme Neptūnui šios rungtynės nėra svarbios. Na, bet aišku, Klaipėdos krepšininkai pastaruoju metu Lietuvos krepšinio lygoje banguoja. Ir nėra tokio užtikrinto žaidimo, kokio norėtų šios komandos gerbėjai. Tarkime, paskutinėsias rungtynės Neptūnas pralaimėjo Vilniaus Lietuvos Rytui savo sirgalių akivaizdoje 18 taškų skirtumų. Prieš tai įveikė išvykoje Panevėžio Lietkabelį, pademonstravę puikų charakterį po pasakys, kai sužaisto ketvirtojo kėlinio, sunaikinus 15 taškų deficitą ir po pratesimo įveikdami Lietkabelį. Tačiau dar anksčiau Neptūnas tašku nusileido Šiauliams, net 47 taškais buvo sutriuškintas Kauno Žalgirio. Taigi tokie nestabilūs rezultatai balandžio mėnesį. Na ir aišku, įgyjant ir auginant tą nugalėtojo mentalitetą, tą psichologinį patvarumą, tokios rungtynės su Kėdainių Nevėžiu yra svarbios, ypač auginant pasitikėjimą savimi prieš atkrintamasis varžybas. Teoriškai, Klaipėdos Neptūnas su Kėdainių Nevėžiu dar galėtų susitikti ir atkrintamųjų varžybų starte, tai yra ketvirtfinalyje, tačiau toks variantas sunkiai tikėtinas, nes Nevėžiui reikėtų užkopti į šeštąją poziciją. Ir jeigu Nevėžis galvoja apie geresnę poziciją prieš atkrintamąsias, tai tokia viltis dar pakilti į septintą, galbūt netgi į šeštąją vietą yra. Aišku, reikia tobulai sužaisti tas trejas likusias rungtynes, nugalėti Žalgirį, nugalėti Lietuvos Rytą. Na, tai utopinės idėjos ir daug realiau Kėdainių Nevėžiui, kalbant apie maksimumą, galvoti apie septintąją vietą turnyro lentelėje. Tai yra apie galimybę aplenkti Utenos Juventus. Ir tokia galimybė yra, tačiau Nevėžis tiesiog privalo laimėti šiandien ir tuo pačiu pagal pergalių skaičių aplenktų Nevėžis Utenos komanda, kuri irgi labai sunkiai kapstosi reguliariojo sezono pabaigoje. Aišku, šiandien Kėdainių Nevėžio varžovą palaiko Alytaus Dzūkija, devintoje vietoje esanti komanda vis dar gali pretenduoti į aštuntą poziciją, bet tam reikia Nevėžio pralaimėjimų ir tam reikia Dzūkų pergalių reguliariojo sezono pabaigoje. O Dzūkų tvarkaraštis yra gana parankus tam. Dzūkija žais su Pieno žvaigždėmis rytoj, tada su Utenos Juventus, abejos rungtynės namuose, ir sezoną užbaigs su Klaipėdos Neptūnų išvykoje. Kad Dzūkija gali įveikti Klaipėdos Neptūną Klaipėdoje, mes šį sezoną matėme Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalyje. Ten bus irgi principinis mačas. Na, šios rungtynės prasideda ir pirmąjį taisyklių pažeidimą fiksuoja Gintaras Vitkauskas. Pražanga Mindaugui Kačinui. Pristatau Neptūno komandos starto penketą kartu su Mindaugu Kačinu. Simas Galdikas, Jerry Johnsonas, Laimonas Kisielius ir Renaldas Seibutis.
prieš juos dabar puolantį Nevėžio komandą. Čia Gintautas Matulis, jo pirmieji taškai. Gabrielius Maldūnas, Lesteris Medfordas, Justas Tamulis ir Aleksandras Zakarovas. Kėdainių Nevėžio komanda laimėjo paskutinėsias rungtynės čia Kėdainiuose prieš Utenos Juventus 102-89. Mina šoninė linija Laimonas Kisielius. Laimėjo Nevėžis apskritai dabar trejas rungtynės iš eilės. Tikrai nedažnas rodiklis Nevėžio pergalių grafoje šiame sezone. Įveikti Panevėžio Lietkabelis, Alytaus Dzūkija, Utenos Juventus. Trys pergalės iš eilės, trys namų dvikovas paeiliui laimėtos. Ir tai yra pakankamai rimtas signalas Klaipėdos Neptūnui, kad juokauti su Nevėžiu nereikėtų. Čia klysta Aleksandras Zakarovas. Beje, šiandien Kėdainių komanda vis dar žaidžia be Tado Sedekerskio. Tai yra didelė netektis komandai. Labai svarbus yra šis krepšininkas, naudingiausias komandos žaidėjas. O čia Jerry Johnsonas atsidaro Kėdainiuose. Justas Tamulis į baudos aikštelę aplenkia Laimono Kisielių. Atlieka puikų perdaimą Gabrieliui Maldūnai. Ir Nevėžis vėl išsiveržia į priekį. Laimonas Kisielius, Simas Galdikas toli nuo krepšio. 10 sekundžių Klaipėdos komandos atakai. Renaldas Seibutis tokių metimų laisvas atlikti negali, jeigu varžovai galvoja apie sausą krepšį. Seibutis geras metikas iš vidutinių nuotolių, ypač turint tiek erdvės tą metimą atlikti. Lesteris Medfordas ir dar vienas geras perdėjimas. Dabar Gabrielius Maldūnas jo neišnaudoja. Ir perskaitė Mindaugo Kačino sumanimą Gintautas Matulis. Lesteris Medfordas vis svarbesnis Nevėžio puolime pastaruoju metu. Jis šiaip jau yra rezultatyviausias šio sezono krepšininkas, renkantis po 13 taškų. Ir žiūrint į jo paskutiniosius pasirodymus, žiauriai geri skaičiai. Trys laimėtos dvikovas ir visos jos laimėtos, kai Medfordas žaisdavo gerai. 30 taškų į Lietkabelio krepšį, 5 perdaimai, 14 taškų į Dzūkijos krepšį, 8 perdaimai ir 12 taškų į Juventus krepšį, 4 perdaimai. Nors tame mače su Juventus atrodė, kad Medfordas gali įmesti ir 30 taškų, jeigu reikės, nes tiesiog Juventus gynyba buvo prasta, bet krepšį dažniau atakavo kiti krepšininkai. O čia Renaldas Seibutis tampa rezultatyviausių rungtynių dalyvių. Ketvirtasis taškas. Pražanga metimo fazėje. Jau atliekant dvi žingsnį taisyklės pažeidžia Mindaugas Kačinas ir ko gero jį keis Kazys Maksvytis. Tai yra antroji Kačino pražanga. Na, o aikštelėje Džiugas Lavinskas. Neptūno sudėtyje kyla ir šis žaidėjas, dar labai mažai apšaudytas Lietuvos krepšinio lygos kovų 19-metis. Balandžio 22-ąją prieš 3 dienas jis praleido aikštelėje pusantros minutės mače su Lietuvos Rytu. Tai buvo vienintelės pusantros minutės jam Lietuvos krepšinio lygoje. Ir šis jaunasis krepšininkas beje sausio gale įregistruotas į Neptūno sudėtį. Šiandien turi progą pasistumdyti su LKL puolėjais. Jerry Johnsonas suranda pražangą. Ir dar vienas neblogas amerikiečio reidas. Jerry Johnsonas vidutiniškai po 8 taškus ir 4 rezultatyvius perdėjimus surenka per rungtynes. Tiesa, trūksta stabilumo Jerry Johnsonui. Ir balandžio mėnesio rungtynės, išskyrus mačą su Lietkabeliu, buvo silpnesnės šiam amerikiečiui. Ypač rungtynės su Kauno Žalgirio komanda balandžio 10-ąją, kai Johnsonas nepelnė nė taško ir buvo nulinis jo naudingumas per 14 minučių aikštelėje. Medfordas negalima nuo jo atsitraukti ir tą turėtų žinoti Jerry Johnsonas. Ir tai prastas signalas Klaipėdos Neptūnui. Lesteris Medfordas pataikęs
pirmosius savo metimus gali būti absoliučiai nesustabdomas. Tuo įsitikiname mače su Utenos Juventus, kai Metvardas surinko 30 taškų ir metė jau bileką. Ir sumesdavo bileką. O Laimonas Kisielius atsako taip pat tolimą bombą. Metvardas. Valdūnas, kersas perdaimas ir nelietė jo Laimonas Kisielius, rodo Gintaras Vitkauskas, bet pasitarė su kolega Juozu Parkausku ir sprendimą pakeičia. Sinerinė buvo Nevėžio aistruoliai. Lesteris Metfordas. Ir Klaipėdos komandos zonoje. Klaida, Gintautas Matulis išmetė neblogą tritaškį metimą, leido Nevėžio taiklerankiui atakuoti Neptūnas. Slavinskas, na štai toks pirmasis jo metimas Lietuvos krepšinio lygoje. Prieš Lietuvos rytą krepšio Slavinskas apskritai neatakavo, Gintautas Matulis lygina rezultatą. Tam tikra prasme Nevėžio pradžia yra panaši į rungtynes su Utenos Juventus, kai irgi ne vienas krepšininkas renka taškus, o keli pasiskirsto jais. Dabar klysta, perduodami kamuolį Simui Galdikui klaipėdiečiai. Metfordas. Toli prie jo išėjęs ir Simas Galdikas ir Jerry Johnsonas. 2-2 su Gabrieliumi Maldūnu. Maldūnas atsitrenkia į Seibutį, atmestas kamuolys Tamuliui. Ir šis sodina dar vieną Nevėžio tritaškį. Antrasis tolimas metimas iš 5. O Rinaldas Seibutis beveik iš to paties taško pelno savo 6. tašką. Tamulis. Atakuoja jis Džiugą Slavinską, jaučia, kad tai yra kol kas silpnoji Klaipėdos Neptūno grandis, bet dabar pražanga puolime. Ir pražanga pačiam Justui Tamuliui, kuris ranka sužaidė prieš Džiugą Slavinską. Šiandien beje Lietuvos krepšinio lygoje taip pat ir Prienų Birštono Vytautas su Šiauliais stos į kovą. Po gero pusvalandžio Prienuose tas rungtynes gyvai tribūnose stebės ir Los Angeles Lakers žvaigždė, ketvirtasis dabar jau Bolas Lietuvoje, Lonzo Bolas. Taigi Bolų dinastijos fiesta maksimalios apimties dabar. Lonzo, LiAngelo, LaMelo ir LaVaro Bolo Prienų Birštono Vytautas žais rungtynes, po kurių prieniškiai galėtų pakilti iš turnyro lentelės dugno. Tai yra tikra fantastika. Jeigu taip atsitiktų, tai būtų tikra fantastika. Atrodė, jog nieko nebegali gero jau nutikti Prienams šį sezoną. Čia klysta, kadangi Nevėžis nepasiekė perdaimo Lesteris Metfordas. Bet taip jau susidėliojo, kad šiandien Vytautas gali pagal pergalių balansą, pergalių ir pralaimėjimų balansą pasivyti Alytaus Dzūkiją. O dėl geresnio tarpusavio santykio Dzūkija kristų. Dzūkija kristų į 10 vietą, Vytautas kiltų į 9. Beje, Šiauliai taip pat neseniai pranešė, jog irgi įregistravo dar vieną NKL žibėjusį gynėją, tai Karolį Lukošiūną, ir galbūt šiandien šis krepšininkas debiutuos po 17 taškų Molėtų Žirūno komandoje rinktavęs talentas. Apsigina Kedainiai. Justas Tamulis, Rinaldas Seibutis liko už nugaros. Aleksandras Zacharovas. Ar čia Lesteris Metfordas bandys žaisti, aišku, prieš Džiugą Slavinską. Vis dėlto nesiryžta to daryti Aleksandras Zacharovas ir jis pataiko iš 3 taškų zonos. Labai gyva krepšinį demonstruoja Kėdainių Nevėžis. Trečiasis tolimas metimas. Zacharovo pirmieji taškai. Johnsonas. Vienas prieš vieną. Galdikas prieš Maldūną. Reikia pagalbos Gabrieliui Maldūnui. Džiugas Slavinskas. Ir dar kartą labai netaikliai meta
Džiugas Slavinskas keis jį Kazys Maksvytis. Dar vienu savo jaunuoliu Matu Juciku. Lesteris Metfordas. Nesuprasi, ką čia darė, ar perdaimą, ar metimą atliko, bet Gabrielius Maldūnas. Toliau smūgiuoja per skaudamą vietą Klaipėdos Neptūnui. Džiugas Slavinskas. Nelabai atstovi po krepšiu. Dvi su pusė minutės iki pirmojo kelnio pabaigos. Čia Džiugas Slavinskas dar kartą labai nesėkmingai žaidžia prieš Gabrielių Maldūną. O Kėdainių Nevėžis Slavinsko pasirodymo aikštelėje šiame ketvirtėje jau spėjo pasinaudoti. Ir štai koks didžiulis skirtumas. O čia užfiksuotas. Žingsnių taisyklės pažeidimas. Lesteris Metfordas pasimetė kamuolį pats sau. Įdomu tai, kad Kazys Maksvytis taip, keičia. Vis dėlto keičia Džiugas Slavinską. Trys keitimai atlikti. Jaunais krepšininkais ir toliau pasitiki Maksvytis. Arūnas Mikalauskas ir Matas Jucikas žengia ant parketo. Kita vertus nebelabai ir turi po gausybės netekčių šį sezoną žaidėjų. Kazys Maksvytis ir jaunimu pasitikėti reikia. Renaldas Eibutis dar ir pražangos šiame epizode reikalavo. Čia Margeris Normantas. Kartu su Džeimsu Vudardu pakilo į žaidimą bei Vaidotu Volkumi. Aleksandras Zakarovas prieš ką tik aikštelėje pasirodžiusi Brandoną Filcą. Ir Zakarovas su Tamuliu rezultatyviausiai Nevėžio žaidėjai. Pelnė po 5 taškus. Geras Kisėlios perdavimas Brandonui Filcui. Gintautas Matulis už neužtikrintumą baudžia Brandoną Filcą. Neatsargos Margerio Normanto perdavimas. Čia Normantas išperka kaltes. Zakarovas pašokdino Kisėlių, bet šis gynybinių pozicijų neapleido. Margeris Normantas ir dabar ketvirtoji komandinė pražanga. Klaipėdos Neptūnui. Matui Jucikui pirmoji asmeninė. Jucikui šis sezonas gausus rungtynių, daug daugiau negu bet kada anksčiau rungtyniauja Jucikas. 21 rungtynėse dalyvavo, aišku, žaisdavo vidutiniškai po 7 minutės. Nors, tarkime, mače su Lietuvos rytu praleido ant parketo 11 minučių prieš 3 dienas ir pelnė 6 taškus. Apsigina klaipėdiečiai, čia Arūnas Mikalauskas. Ir iš karto mato Juciko ir Arūno Mikalausko. Pasirodymas aikštelėje prieš tai lėmė gerai atitvertą Renaldą Seibutį. Dabar paties Mikalausko taškai. O Seibučio pražanga jau siunčia prie baudų metimų linijos. Džeimsą Vudardą. Brendonas Filcas nepateisino Kazio Maksvyčio pasitikėjimo. Ir dabar Brendonas Filcas nepatenkintas diskutuoja su Jurica Žuža apie gynybą. Taip pat aikštelėje ir Laurinas Bieliauskas. Labai jauna Klaipėdos Neptūno sudėtis dabar. Ir Matas Jucikas, ir Arūnas Mikalauskas, ir Laurinas Bieliauskas. Turėkim omenyje, kad aikštelėje dar ir pirmam kelinį daug laiko praleido Džiugas Slavinskas. Taigi prieš atkrintamąsias varžybas Kazys Maksvytis nusiteikęs apšaudyti jaunimėlį, to labiau, kad turnyrinė prasme vargorkas ir pasikeis reguliario sezono gale. Nepataiko Laimonas Kisėlius, nors ir surado neblogą progą metimui. Kėdainių Nevėžis gali užtikrinti laimėti pirmąjį kelnį. Džeimsas Vudardas. 5 sekundės atakuoja Tomą Delininkaitį. Delininkaitis bandė prasižengti, neprasižengė. Matas Jucikas stabdo Vudardą be pražangos. Ir tuo įvykiai pirmajame kelinyje baigėsi. 23-17 Kėdainių Nevėžis. Ketvirtas rungtynės paeiliui namuose. Kol kas žaidžia solidžiai. Skaičiai.
Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Tęsime tiesioginę transliaciją iš Kėdainių. Tomas Dalininkaitis pradeda pirmąją komandos ataką ir Klaipėdos Neptūno ataką gesina. Vaidotas Volkus, blokas Matui Jucikui. Kėdainių Nevėžis užtikrintai pradėjo šias rungtynes ir kol kas neleidžia Klaipėdos Neptūnui primesti savojo žaidimo. Ir aštuntoje vietoje esanti Nevėžio komanda prieš trečiojo poziciją užimantį Klaipėdos Neptūną. Žaidžia kontroliuodama įvykius ant parketo. Džeimsas Vudardas, jis atsidarė jau taškais šios dienos rungtynėse, pasirodęs pirmojo kėlinio pabaigoje, atsidaro ir antrojo kėlinio pradžioje, didindamas Nevėžio persvarą iki rekordinės atžymos. 8 skiria komandas. Laimonas Kisėlius prieš Gintautą Matulį. Tomas Dirininkaitis, čia tvirta. Džeimso Vudardo pražanga, nesits atskina amerikietis. Šį sezoną Klaipėdos Neptūnas laimėjo visas trejas dvikovas prieš Kėdainių Nevėžį. Visas trejas laimėjo dviženkliais skirtumais, nepalikdamas didesnių vilčių aikštelės šiandieniniams šeimininkams. Bet šiandien Kėdainių Nevėžis atrodo kol kas užtikrinčiausiai, lyginant su visų trejų dvikovų su Neptūnu pradžiomis. Prieš tai Laurynas Bieliauskas sunku metimą atlieka, čia Justas Tamulis. Grėbėsi paskutinės vilties pražangos. Tamulis vis dar yra rezultatyviausias Nevėžio žaidėjas su 5 taškais. Nors taškų yra kam šiandieną pelnyti Nevėžyje. Po 5 pelnė Tamulis su Zacharovu, po 4 Matulis, Vudardas ir Maldūnas. Dar 3 pridėjo Lesteris Metfordas. Neptūno gretose Renaldas Eibutis su 8 taškais yra rezultatyviausias. Na, o čia Arūnas Mikalauskas. Šį sezoną iš viso iki šių metimų metės 10 baudų. Dabar jau ir 12, iš jų 10 pataikės. 2 metrų, 2 centimetrų ūgio polėjų neblogas. Ženklas gerai mesti baudas. Aukšta ūgiams tai svarbi žaidimo dalis. Čia Tamulis neišnaudoja neblogos progos, kurią ir vėl suteikia tokia Klaipėdos Neptūno komandos zoninė gynyba. Bieliauskas, Jucikas turi ūgio persvarą prieš Vaidotą Volkų. Ir baudos aikštelės jaunimas Klaipėdos Neptūnui kol kas leidžia neblogai jaustis po krepšių antrojo kėlinio pradžioje. Prieš tai Mikalauskas, dabar Matas Jucikas. Jucikas baudas meta 71% veiklumu. O čia Kazys Maksvytis, kuris šio sezono
Vienoje liūdniausių stadijų, kada pradėjo byrėti Klaipėdos Neptūnas, kada būris krepšininkų paliko Uostamiesčio ekipą. Į Facebook paskyrą įkėlė grupės Nox dainą Sudužęs laivas. Vėliau treneris sakė, kad ko gero dabar reikės įkelti dainą Išplauks mano laivas, išplauks, nes Klaipėdos Neptūnas, kad ir kaip atrodė, visaip gali pakrypti situaciją į blogąją pusę. Vis dėlto tikrai nesubirėjo, išsaugojo trečioje vietą, netgi paklibino ir Vilniaus Lietuvos rytą esantį antroje pozicijoje, kurį laiką neužleido pozicijos Panevėžio Lietkabeliui, o atrodė, kad taip tikrai atsitiks. Aišku, blogoji tos istorijos pusė buvo pralaimėjimas Alytaus Dzūkijai ketvirtfinalyje Karaliaus Mindaugo taurėje. To niekas nesitikėjo, bet tai turbūt buvo tas mačas, kuri tikrai ne dėl žaidėjų praradimų pralaimėjo Klaipėdos Neptūnas. Su bet kokia susilpnėjusia sudėtimi Neptūnas privalėjo tą mačą laimėti, o dabar aišku bandys už tą nesėkmę atsigriebti LKL atkrintamosiose varžybose. Lengva nebus. Šiauliai arba Pieno žvaigždės bus ketvirtfinalio varžovės greičiausiai, kurį sutiks Klaipėdos Neptūnas, ir su abiem garantuotais reikės draskytis, ir vėl nežino, kaip ten baigsis Neptūnui. Čia Margeris Normantas, taškus pelnės prieš tai. Nieko nenuveikia dabar. Lygiai tą patį galima pasakyti ir apie ketvirtoje vietoje esantį Panevėžio Lietkabelį. Šiauliai ar Pieno žvaigždės, taip hipotetiškai svarstant, tai tikrai nebus lengvas riešutas. Galininkaitis neišnaudojo geros progos. Vaidotas Valkus prieš staigesnį Tomą Delininkaitį. Jo geras perdavimas Skačinui. Neptūno atakos labai ilgos. Delininkaitis meta pro šalį. Margeris Normantas nusiema kamuolį. Jo tolimas perdavimas Vudardui. Dabar jau suspėjo visi klaipėdiečiai grįžti į gynybą. Džeimsas Vudardas neria po krepšiu. Ir pažanga įrašyta Arūnui Mikalauskui. Džeimsas Vudardas, kaip ir Lesteris Metfordas, du Ramūno Cvirkos auklėtiniai, geriausias sezono rungtynės sužaidė visai neseniai čia šioje arenoje prieš Panevėžio Lietkabelio komandą. Ir štai šis amerikietis tose rungtynėse pelnė 28 taškus ir atkovojo 5 kamuolius bei atliko 4 perdavimus. Jo kolega Lesteris Metfordas pelnė 30 taškų, atkovojo 7 kamuolius ir atliko 5 perdavimus. Ir nužudė Panevėžio Lietkabelį tame mače šių dviejų amerikiečių super tandemas. Leido įsisiautėti Ramūno Butauto auklėtiniai Nevėžio legionieriams. Vudardas. Pakankamai pajėgus žaidėjas, vienas prieš vieną, turi neblogą metimą iš driplingo ir ypač gerai jaučiasi atakuodamas iš vidutinio nuotolio, tuo savo stiliumi metant iš driplingo. Irgi emocingas žaidėjas, kurį reikia prižiūrėti ir negalima leisti įsimėtyti. O kad Nevėžis gali žaisti ir be Tado Sedekerskio, mes matėme prieš kelias dienas mače su Utenos Juventus. Dabar perima kamuolį Gabrielius Maldūnas, greitajame puolime iš toli atakuoja ir tritaškį trenkia Džeimsas Vudardas. Jau 9 taškus surinko šis amerikietis. Bieliauskas neaiškiša perdimo Matu Jucikui. Klaipėdos Neptūno bandymai žaisti per priekinę liniją, maitinti kamuoliais Jūciką ar Kačiną. Retai kada baigėsi sėkmingai šiandien. Čia Zacharovas su Gintautu Matuliu keičia Justą Tamulį ir Vaidotą Volkų. Jerry Johnsonas vietoje Lauryno Bieliausko, ką tik atlikusio ne visai tikslų perdavimą, pasirodo aikštelėje. Nevėžis šiandien jau
įleido 5 tritaškius iš 10. O, Tomas Delininkaitis, kaip pašokdina Jamesą Woodardą. Patyręs Neptūno gynėjas. Galės savo pirmosius taškus pelnyti baudų metimais. Dar kartą šis epizodas. Ir Delininkaitis pamovė Jamesą Woodardą. O dar ir rungtynių teisėjai nori peržiūrėti šį epizodą. Galbūt tai ar mynė tritaškio liniją. Tomas Delininkaitis klaidindamas Jamesą Woodardą. Tokiu atveju galbūt būtų metami ne 3, o 2 baudų metimai. Vyriausias mačo teisėjas Gintaras Vitkauskas dabar su kolega peržiūri. Gali būti, kad būtent šį epizodą. Na, o aš tik noriu priminti, kad iki reguliariojo sezono pabaigos abiem komandom liko sužaisti įskaitant šias rungtynes po 3 dvikovas. Tai yra jau visiškas finišas ir tada atkrintamųjų varžybų startas. Jeigu viskas baigtųsi taip kaip dabar, tai Kėdainių Nevėžis žaistų ketvirtfinalyje su Kauno Žalgiriu, pirmoji ir aštuntoji komandos. Lietuvos Rytas varžytųsi su Utenos Juventus, Neptūnas su Pasvalio pieno žvaigždėmis, o Panevėžio Lietkabelis su Šiaulių Šiauliais. Taip dabar atrodo ketvirtfinalių poros pagal dabartinę situaciją, bet ji dar gali keistis. Alytaus Dzūkija Vis dar gaudo Kėdainių Nevėžį. Jau minėjau, kad Nevėžio tvarkaraštis tikrai sudėtingas. Jeigu kėdainiškai nelaimės šiandien, sunku tikėtis, kad laimės išvykose prieš Žalgirį ir Lietuvos Rytą. O tokios rungtynės ir liko Nevėžiui. Taigi dzūkai dar galėtų bandyti per tas trejas rungtynės vytis Nevėžį. Na ir didžiausia intriga, kas bus penktas. Ir kas bus šeštas, ten Šiauliai su pieno žvaigždėmis. Koja kojon. Draskosi. Taip, o čia viskas buvo būtent taip, kaip ir sakiau. Teisėjas peržiūrėjo, kokios vertės metimą atliko Tomas Delininkaitis. Ir dabar jau aišku, kad bus metami 3 baudų metimai. Tuo įsitikino Gintaras Vitkauskas. Čia Tomas Delininkaitis. Vienas daugiausiai mačiusių Lietuvos krepšinio lygos žaidėjai, buvęs Lietuvos rinktinės narys. Žaidė jis ir pasaulio čempionate, žaidė jis ir Europos čempionate Slovenijoje. Ir šiaip, Lietuvos krepšinio lygoje yra pakeitęs ne vieną klubą karjerą. Jis pradėjo Klaipėdos Neptūne, galbūt čia ir baigs karjerą, jam jau 35, birželį 36 metai. Net ir Lietuvos Ryte, ir Kauno Žalgiryje, ir Prienų Birštono Vytautė taip pat yra rungtyniavęs, nekalbant apie užsienio komandas. Nebe toks, galbūt staigus, kaip kažkada buvo, bet savo patirtimi ir įgūdžiais vis dar labai naudingas Klaipėdos Neptūnui. Čia Jerry Johnsonui pražanga. Ir 2 baudų metimai. Jau viršijo komandinių pražangų limitą. Svečiai iš Klaipėdos. O Aleksandras Zacharovas pakeitė Kėdainių Nevėžyje kitą legionierių iš Rusijos, Valerijų Lipadėjų. Ir reikia pasakyti, kad tikrai nesusilpnino Kėdainių klubo šis sezono metu jau įsigytas naujokas. Aleksandras Zacharovas sumeta baudas. Šiandien jis jau irgi yra pelnęs 7 taškus. O įprastas jo rezultatyvumas siekia net 13 taškų per rungtynes. Ir tai yra geriausias rezultatas komandoje. Kartu su Lesteriu Medfordu po tiek pat pelno legionieriai. Jerry Johnsonas prieš Aleksandrą Zacharovą. Zacharovas neatsitraukė ne per žingsnį. Matas Jucikas su Kačinu atkovoja kamuolį. Ir štai kaip Zacharovas neblogai gynėsi prieš Jerry Johnsoną. Dabar jo globa atiduota Margiriui Normantui. 5 sekundės Neptūno atakai. Johnsonas pro galinę liniją. Geras perdimas Kačinui. Šis netaikliai iš toli ir Nevėžis pademonstruoja kantrę ir neblogą gynybą. Zacharovas toli nuo krepšio prieš Tomą Delininkaitį. Delininkaitis ginasi gerai. Ir štai kaip Margiris Normantas nesugraibo kamulio. Ramūnas Cvirka diskutuoja su Margiriu Normantu. Pastarajam tai nelabai patinka. Matas Jucikas prieš Gabrielių Maldūną. Jėgos persvaros gal ir nelabai turi, bet
įgūdžiais bando paimti Maldūną. Jucikas nepaima, o čia jaunasis Arūnas Mikalauskas. Žaidžia gerai, baudos aikštelėje, nusiema kamuolį. Ir mes baudas. Lešteris Metfordas aikštelėje. Ir nedažnas atvejis, kai Lešteris Metfordas ir Margeris Normantas aikštelėje kartu. Pasižiūrėsim, kaip atrodys Margeris Normantas atakuojančio gynėjo pozicijoje. Joje jis dažnai rungtyniavo ir Vilniaus Lietuvos ryte. Ypač praėjusiais metais, kai tikrai dar kartais ir neblogai sužaisdavo už sostinės komandą Kėdainiuose. Sakyčiau, kad neatrado savęs Margeris Normantas taip, kaip aš pats, pavyzdžiui, tikėjausi. Žinant šio krepšininko potencialą, buvau beveik įstikinęs, kad Normantas greitai taps vienu komandos lyderiu. Bet taip neatsitiko ir Normantas renka po 5 taškus, tik tai per 15 minučių. Daugiau tų minučių taip ir neįsikovoja. Jis šioje komandoje moko nuo Maldūno. Kamuolys palieka aikštelę. Šiandien beje Klaipėdos Neptūnas rungtyniauja be Edgaro Želionio. Labai svarbios detalės nepaminėjau transliacijos pradžioje, be vieno savo lyderių. Jis jaučia pėdos skausmus, nors trauma nėra rimta, kaip sakė Kazys Maksvytis, tačiau Edgarą nuspręsta patausoti ir dėl to tiek daug rungtyniauja Neptūno jaunimas. Čia klysta aikštelės šeimininkai. Sakyčiau, kad vienodos svarbos krepšininkų neturi abi komandas. Nevėžis Sidekerskio, Neptūnas Edgaro Želionio. Abu jie naudingiausi komandų krepšininkai. 34-29 priartėjo Klaipėdos Neptūnas, gali ir dar arčiau prisėlinti. Tomas Delininkaitis puikiai kačino užtvarą ir turėtų dalintis taškus su Tomu Delininkaičiu. Dėkoja Delininkaitis už sukurtą situaciją komandos draugui. Jau tik tai 3 taškai lieka iš Nevėžio pranašumo. Gintautas Matulis į baudos aikštelę užstojo kelią dar ir Matas Jucikas. To pakanka. Neptūnas gali išlyginti rezultatą tritaškių metimu. Pakabina kamuolį Tomas Delininkaitis. Mato Jucikui nedaug trūko iki Biručio ir Sabeckio tipažo. O čia Gabrielius Maldūnas lengvai susitvarko su Matu Jucikui. Trūksta dar patirties šiam puolėjui. Čia puolime prasižengia Jerry Johnsonas. Nepatenkintas Jerry Johnsonas. Nervai dabar kainuoja Klaipėdos Neptūnui. Nervingas jau kurį laiką atrodė šis amerikietis. Dabar piktas, jis keliauja į minutės per traukelę, kurios paprašė Kėdainių Nevėžis. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas Exclusive. Rule number one, in flavor we trust. Canes, change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dvi minutės iki antrojo kelnio pabaigos, iki ketvirtojo 22. Netrukus ir ilgoji pertrauka, akivaizdu, kad po dviejų kelinių šių rungtynių likimas dar tikrai nebus nuspręstas.
Klaipėdos Neptūnas šiandien gyvena praktiškai be tritaškių, pataikė vos vieną iš septynių. Vienintelio tritaškio autorius yra Laimonas Kisielius. Nevėžis sumetė 4 tritaškius iš 10. O, Elesteris Metvardas kokį perdaimą įmetė Gabrieliui Maldūnui. Net ir Simas Galdikas nesugainiojo Gabrielius Maldūną, bet pastarasis pats prameta iš pokrepšio. O prieš tai besinervavusi Jerry Johnsoną pakeitė Filsas. Žingsniai, be jokios abejonės, žingsniai. Kazis Maksvytis labai nepatenkintas šiandien savo amerikiečių žaidėjų žaidimu. Tiek Johnsonas, tiek Brandonas Filsas tikrai prastai atrodo. Klaipėdos Neptūno atstovė Agnė Rudytė ką tik pataisė mane dėl Lauryno Bieliausko pavardės. Turiu atsiprašyti ir Lauryno tėvų už tai, jog Bieliauską sakiau, nors tai aišku yra jaunasis Neptūno supertalentas Laurynas Bieliauskas. Čia taškai nėra įskaityti. Ta įskaityti. Parodė rungtynių arbitras dabar. Taip, taškai įskaityti. Pražanga sušvilkta po metimo Gabrieliui Maldūnui. Ir tai yra baudų metimai. Abi komandos jau viršijo komandinių pražangų limitą. Čia Neptūno terminatorius prie baudų metimų linijos. Simas Galdikas. Trečias pagal rezultatyvumą, antras pagal atkovotus kamuolius Neptūne šį sezoną. Dabar vienas baudos metimas iš dviejų, taiklus. Metfordas ir čia labai rizikuoja Klaipėdos komanda. Renaldas Jėbutis suvėlavo prie Lesterio Metfordo ir pasiseka. Svečiams jok nepataiko, amerikietis tikrai gero metimo. Kačinas prieš Zacharovą, atkreipkit dėmesį. Prieš tiek daug pozicijų geba gintis Aleksandras Zacharovas, dabar buvo arti. To jau apsigintų, bet pražanga užfiksuota. Legionieriui iš Rusijos grįžta Vaidotas Volkus. Nevėžio kapitonas į aikštelę. Nors Vaidotas Valkus renka tik tai po 3,7 taško šį sezoną, bet balandžio mėnesį buvo rungtynių, kai stebėjosi ir žavėjosi Vaidoto Valkus net ir puolimu, tarkime, mače su pieno žvaigždėmis. Dėjimais taškus rinko Vaidotas Valkus, pelnė 10 taškų, atkovojo 4 kamuolius vos per 15 minučių. Blikstelėjo jis, blikstelėjo tiek, kiek gali Volkus apskritai pagal savo galimybes. Mačia su Lietkabeliu, kaip pelnė 8 taškus, vėliau su Dzūkija prieš savaitėlę surinko 7. Pademonstravo dar Volkus, kad gali būti ne tik tai patarimais naudingas savo komandos jaunesniems draugams. Zacharovas prieš Seibutį. Atakuoja dabar Seibutį, prašo pagalbos Seibutis ir Simas Galdikas išmautas. Lesteris Metfordas baudos aikštelėje. Mažiausias rungtynių dalyvis daro tai, ką jau ne pirmą kartą matau šį sezoną. Šis mažis nevengia pakovoti dėl atšokusių kamuolių ir taip rinkti taškus, kuriant antruosius bandymus Kėdainių Nevėžį. Ir tai neatsitiktinumas. Jis kovingas legionierius. O Renaldas Seibutis per savo karjerą yra atlikęs ir geresnių metimų. Volkus. Ir kiek daug rezervų vis išsitraukė Kėdainių Nevėžis. Ir Vaidotas Volkus atsidaro šiose rungtynėse. Tai reiškia, kad Nevėžiui taškus pelnė visi aikštelėje buvę krepšininkai. Visi iki vieno. Štai toks aikštelės šeimininkų žaidimas. Ir yra apie ką pakalbėti ir pagalvoti Klaipėdos Neptūnui ir Kaziui Maksvyčiui, kurie dabar keliauja į Rubinę ir į ilgąją pertvarką. Taip pat jūs visus kviečiu. Toli nepabėkite nuo ekranų, kadangi jūsų laukia ir šiek tiek vaizdų bei reportažų pertraukos metu. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis.
BetSafe. Lažybos kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Algimantas Pavilonis puikiai pažįstamas visiems Lietuvos krepšinio mėgėjams, tačiau sportininko kelią ši iškilė asmenybė pradėjo nuo plaukimo. Baseine jis buvo pasiekęs net kelis Lietuvos rekordus, o krepšinį rimčiau atrado tik universitete. Tačiau tai nesutrukdė jau neužilgo tapti legendinės Vilniaus statybos žaidėjų. Tai mano ir praėjo pagrindinė ta profesionalo karjera. Ir... šiek tiek, aišku, buvo kitos aplinkybės, kitos sąlygos, kitaip vykdavo pirmenybės. Tada turas vykdavo turais, reiškia, suvažiuodavo 6 ar 12 komandų į vieną miestą ir visą savaitę jie čia kaudavosi vienas su kitu. Sustodavo visi reikalai mūsų, žmonių susėdavo daug, lūždavo tribūnos. Tų emocijų būdavo pilna visokių. Čiagi į statybą išeidinėjo į aukščiausiąją lygą, į divizioną, čia... visokių dramatizmų buvo, pergalių, pralaimėjimų, visokių užkulisinio gyvenimo čia pakako. Taip, kad vienas iki net ir streiką ruošėmės mes čia organizuoti turo metu. Mes kaip krepšininkai negalėjom nusipirkti bilietų į savo varžybas. Buvo jų trūkumas, ten išdalindavo labai svarbiom valstybės institucijom, profsąjungom, komitetam ir taip toliau. Mums nusipirkti nebelikdavo, tai kaip pagrasinam. Kad neįsim žaisti, tada dar tą teisę gavom, kažkiek bilietų nusipirkti. Nors fiziko išsilavinimą turintis Algimantas Pavilonis net 18 metų dirbo akademinį darbą, universitete užgimusi meilė krepšiniui buvo stipresnė. 94-aisiais Algimantas tapo Lietuvos krepšinio federacijos prezidentu ir puikiai prisimena vos metais anksčiau įkurtos Lietuvos krepšinio lygos pirmuosius nelengvus žingsnius. Tai buvo labai nelengvas periodas ir įvairios šalys, įvairios valstybės po sąjungos griūties įvairiai praėjo į su įvairia sėkme. Na, mūsų laimė tas, kad mes turėjom savo žmogų Amerikoje, NBA, kuris atvežė savo netingėjo atvežti dar žaisdamas, atvež savo išmanimą, tą, ką jis pažino, pamatė ir įdėk čia Lietuvoj, surado bendraminčių. Nes be bendraminčių, be klubų, be žmonių, kurie buvo aplinkui, būtų neįmanoma to padaryti. Tai buvo lūžis, kada reikėjo pereiti nuo vienos sporto sistemos, tos tarybinės, reiškia, kada centralizuotis finansavimas, reiškia, ten iš sporto komiteto, ar iš profsąjungų, ar iš kažkokių tai įmonių, išlaikydavo komandas. Tai buvo tam tikrą prasme tų respublikų reprezentacija, pereiti prie savarankiško gyvenimo. Ir na, tai tas modelis, jis nelengvai skiriasi kelią į gyvenimą. Labai sunku buvo išmokyti žmonės gyventi naujom sąlygom. Tai buvo, galiu tokį pavyzdį pasakyti, kada, kai jau su Marčiulioniu kažkada važinėjom, susitikti miestuose su sporto visuomenė, bendruomenė. Mes aiškinam, kas tai yra vadyba, kad štai čia reikia tą daryti, dirbti su remėjais, kviesti, rodyti, kas čia yra gero, ką jie mato, taip toliau, kad reikia tokių žmonių vadybininkų. Dar buvo naujas terminas. Na ir po ilgo pokalbio galų gale vienas iš tų sporto vadovų klausė, tai ponas Marčiulioni, gal jūs galite mokėti 500 litų čia, ar ten rublių neatsivedu tam vadybininkui. Reiškia, bet ir to, kad mes aiškinam kaip meškerę, reiškia, pasidaryti, kad pačiam žuvį gaudyti. Ir iš to gyventi. Tai buvo nelengvi laikai.
25 LKL gyvavimo metai prabėgo lyg viena diena, tikina pašnekovas. Tačiau labai džiaugiasi matydamas ilgo visų krepšinio entuziastų darbo vaisius. Progresas didelis ir tai, kad Lietuva su savo resursais, nes kiekvienas dabar be biudžeto labai sudėtinga, darbo jėga, žaidėjai, treneriai juda, kur jie nori, o reginio vis tiek reikia. Ir išlaikyti čempionatą aukštam lygį, žaidėjus išlaikyti čia. Juk buvo laikai, kada į rinktinę ten 2-3 krepšininkai tik atvažiuodavo, kurie žaisdavo Lietuvoje, visi kiti iš užsienio. Tai va šitą dalyką padaryti tikrai nelengva. Visų tų bendrų pastangų dėka, aš manau, kad tikrai Lietuvos krepšinio lygą galim priskirti prie vienos įdomiausių. Tiek Europai, tiek nesuklysiu pasakęs ir pasaulyje. 2011-aisiais Lietuvoje vykęs Europos čempionatas buvo ne tik pripažinimas mūsų šaliai, tačiau ir didelis postumis visai krepšinio infrastruktūrai. Kažkada dar, jei neklystu, 95 metais ar 96 organizavom tokį seminarą ir pasikvietėm iš Amerikos, iš New Yorko NBA viceprezidentą Džedą Perkinsą, kuris savo metu buvo žinomas tos salės, arenos, Madison Square Garden, reiškia, vadovas. Jis atvažiavęs, surinkome su klubus, visą kitą, uždavė pirmą klausimą. Na, klubai, pakelkit, kas iš jūsų turi rankas, kas iš jūsų turi savo arenas? Visi nuščiuvo, ne vieną savo arenas neturėjo klubas. Žmogus pasimėtė, galvoja, ką čia daryt dabar, kaip čia man pasakot. Teko dar šitos sporto rūmus rodyti tuometiniam, neklysiu, 2002 ar pirmais metais tuometiniam FIBA Europo prezidentui Graikui Vasilakopului, kaip viena iš tų arenų, kur galbūt galėtų vykti Europos čempionatas. Jis pažiūrėjo tai, pavaikščiojo, tuo metu dar kažkas vyko viduj, kelios televizijos ten kompanijos buvo įsikūrusios, taip, sako, žinau šitas tablo, žinau šitas rūmus, bet entuziazmo jam nesukėlė. Aš manau, kad vienas iš pagrindinių pasiekimų ir būtent buvo tas, be abejo, tas sportinė reikšmė ir visuomenė ir taip toliau. Tas atvežimas Eurobasketo į Lietuvą, bet tai, kas liko, tai yra krepšinio arenas. Nes be gerų krepšinio arenų šiandien neįmanoma turėti gerą klubą. Buvęs Lietuvos krepšinio vadovas paklaustas, iš kur ta neišblėstanti meilė krepšiniui, greitai randa atsakymą. Čia virusas, tą virusą pagauna, daug kas tai paskui jo atsikratyti negali. Tai visai būna, vieni žmonės lieka krepšinį, kiti išeina. Kokiu dar aistrų turite gyvenime be krepšinio? Aistrų turiu, laiko neturiu. Mėgstu, aišku, pažvejot. Nereikia man labai ten kažkokių jūrų, ten ryklių ar banginių pagaut. Kelių sąlygų reikia. Reikia tik tai valtelės, aš čia žiūrėm mėgėję žvejot, meškerės. Kad būtų žuvis, nebūtinai aš ją turiu pagaut, bet būtų didelė žuvis tame žiūrė ir bent per kilometrą nebūtų žmonių aplinkų. Lietuvos krepšinio lyga žengia jau į 26-osius pergalių metus ir šiandien dėl pergalės susikaus Klaipėdos Neptūnas bei Vilniaus Lietuvos rytas. Reimeris galbūt galės žengti ant parketo. Renaldas Eibutis pučia Martyno Echodo metimą. Girdžiūnas. Martynas Echodas ties žingsnių riba, čia sakyčiau, tačiau yra žaidę Vilniaus Lietuvos ryte. Jerry Johnsonas gražiai judo kamuolys, Renaldas Eibutis iš trijų taškų zonos. Pulti varžovų krepšio Klaipėdos. Labai gera graiko gynyba ir pirmas į greitą puolimą. Tik vienai atakai. Oi! Tai aišku, visiškai laisvės. Girdžiūnas. Tęsiame tiesioginę transliaciją. 19-19. Algirdas Brazys. Mindaugas Girdžiūnas. Kala kamuolį krepšinas. Ir Galdikas dabar Girdžiūnas susikūrė metimą prieš aukštesnį oponentą. Jo nepataiko. O, Echodo įspūdingas blokas. Filcui. Vilniaus Lietuvos rytas pastaruoju metu taškus renka metimais. O Edgaras Želionis. Kaip Šulskis prašoko gynyboje. Būti išretėjusios Vilniaus Lietuvos ryto gretos ir mažiausiai reikia rimtų po pirmųjų 20 grynojo žaidimo minučių. 45-40 Vilniaus Lietuvos rytas turi 5 taškų pranašumą. Daugą Kačiną.
įmeta kamuolį Kreimeriui, visiškai laisvas. Šoka žveriškai. Antrasis Martyno blokas šiandien, Medžinas 3 taškai, antrasis taiklus saustakiais Martynų kraujavės. Brendonas Filsas, Edgaras Želionis su mėsomis grūda kamuolį. Taikė 3 taškį ir šiame kelinyje. Ir ginasi efektyviai Vilniaus Lietuvos rytas iš... Mindaugas Girdžiūnas taikliai iš 3 taškų zonos. Luko Mavrokė palydžio netaiklus metimas iš pokrepšio. Greitas Neptūno išpolis. Edgaras Želionis pabaigė jį taiklių metimų iš Sekodas. Sustabdomas po krepšių kaistantį atmosferą. Švyturio arenoje vis labiau įsitraukė stagaliai. Linikaitis! Jau nei po vieną dvitaškį per rungtynės išmeta Tomas Linikaitis. Dar viena Vilniaus Lietuvos ryto klaida. Renaldas Seibutis gauna perdavimą iš Brendono Filso. Greitai grįžo į savo aikštės pusę. Suklumpa Edgaras Želionis, Krisas Kreimeris, 2 taškai ir pažanga. Johnsonui nereikėjo, jis marinuoja laiką. Artūro Jomanto perdavimas prie 3 taškio linijos. Tai yra viskas. 90-72, toks yra galutinis rungtynių rezultatas. Vilniaus Lietuvos rytas švenčia užtikrintą pergalę. BetSafe. Lažybos. Kazino. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bijši klasik. Tyras. Išgrynintas sidabru. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Grįžtame į Kėdainius, kol kas aikštelė šeimininkai sėkmingiau atakuoja krepšį, tokia ir yra pagrindinė persvaros priežastis. Kėdainių komanda, kaip matote, tritaškius ženkliai geriau meta, šiek tiek geriau ir dvitaškius, 100% pataikymų meta baudas, baudas palaiko Neptūno taškų. Varikliai pataikė 12 baudų iš 15, svečiai šiek tiek prasčiau kovojantis dėl atšokusių kamuolių ir šiek tiek dažniau klinkstantis. Kol kas gerai jaučiasi po krepšiu Kėdainių Nevėžis, pelnės 20 taškų vien baudos aikštelėje, dvigubai mažiau po krepšiu taškų surinko Kazio Maksvyčio auklėtinį. Štai čia rezultatyviausias jų, Renaldas Seibutis 8 taškai, 2 atkovoti kamuliai, 2 rezultatyvus perdaimai. Ir visi 4 taiklus Seibučio 2 taškai, vienintelis pramestas 3 taškis. Na, kol kas Neptūnas tritaškius tikrai silpnai meta, vos vienas taiklus tolimas metimas iš 9. Antraisiais bandymais Nevėžį surinko 6 taškus ir iš viso ir realizavo visus 3 atkovotus kamuolius puolime. Neptūnas, tarkime, atkovojo 4 kamuolius puolime, bet antraisiais bandymais tiesiog taškų nepelnė. Na, o čia rezultatyviausias Nevėžio žaidėjas Jamesas Woodardas, 9 taškai. 3 atkovoti kamuoliai, jam tikrai gerai talkina ir 7 taškus pelnęs Aleksandras Zakharovas, dar atkovojęs 4 kamuolius ir atlikęs 2 perdavimus. Po 6 pelnė Matulis ir Maldūnas, dar 5 pelnė Tamulis su Lesteriu Medfordu. Na, Neptūno gretose Berenaldas Eibučio pelnęs 8 taškus, išsiskiria dar ir Arūnas Mikalauskas surinkęs 6. Aleksandras Zakharovas neria po krepšiu, Mikalauskas pražangos gesina ataką.
trečiojo kelnio komandų penketai. Nevėžis, Lesteris Metfordas, Gintautas Matulis, Justas Tamulis, Aleksandras Zacharovas ir Gabrielius Maldūnas, Neptūnas, Brendanas Filcas, Renaldas Seibutis, Laimonas Kisėlius, Arūnas Mikalauskas ir po krepšiu Simas Galdikas. Čia nėra pražangos Renaldui Seibučiui, Justas Tamulis viską iki galo nuveikė, bet taškų nepelnė, o Gabrielius Maldūnas. Tapo antru pagal rezultatyvumą komandos žaidėjų, ką tik pelnės aštuntąjį tašką. Priminsiu, šiandieną Kėdainių Nevėžis žaidžia be Tado Sidekerskio, o Klaipėdos Neptūnas žaidžia ne tik tai be Edgaro Želionio, kuris patyrė smulkę traumą. Tačiau ilgosios pertraukos metu išsiaiškinau ir dar vieną įdomią detalę. Į Kėdainius buvo atvykęs žaisti pasiruošęs Vytautas Šulskis, tačiau jis prieš pat rungtynes išvyko į Klaipėdą, kadangi jo žmona kaip tik šiuo metu gindo ir Vytautas Šulskis netrukus sulauks sūnaus. Taigi sveikinimai didžiausi Vytautui Šulskiui ir visai jo šeimai. Na, bet tokiu būdu šiandieną Neptūnas liko be dviejų savo labai svarbių žaidėjų. Be Edgaro Želionio, be Vytauto Šulskio dar ir nežaidžia. Bet čia dėl tiesiog prastos sportinės formos Džemilas Makėjus, kuris treniruojasi individualiai. Kėdainių Nevėžis tuo neblogai naudojasi ir šiandien visų rungtynių metu kontroliuoja įvykius ir turi didesnę ar mažesnę persvarą. Dabar jie yra maksimali. Nors turiu pasitaisyti. Vienu metu komandas 11 taškų skyrė. Lesteris Metrotas, Justas Tamulis. Dar kartą į baudos aikštelę neria Tamulis. Ir vėl Gabrielius Maldūnas pakartoja komandos draugo metimą. Tamuliui, aišku, tai suteikia drąsos, kai yra kas išgelbėja komandą puolime. Gabrielius Maldūnas ką tik pelnė 10 tašką. Seibutis. Ir vėl iš vidutinio nuotolio tiesiog neprameta šiandien tokių metimų Renaldas Seibutis. Penktasis jo taiklus dvitaškis. Netgi šeštasis, 6 iš 6. Ir gerina savo komandos dvitaškių pataikymą procentą Renaldas Seibutis. Sumetęs daugiau nei pusę komandos dvitaškių. Brendanui Filcui antroji pražanga. Trūksta kol kas šiandien Neptūnui amerikiečių gynėjų Brendano Filco ir Jerry Johnsono. Tikrai nepatikimai rungtyniauja jie. Kaip tik tose rungtynėse, kai reikia, kad kažkas kompensuotų lyderių nebuvimą, tų lyderių neatsiranda. Be Želionio, be Šulskio. Nelengva šiandieną Neptūnui, o Lesteris Metfordas apžaidžia Simą Galdiką, demonstruoja savo kamulio valdymo techniką ir, aišku, nesimui Galdikui gainėtis šį mažylį. Visiškai laisvas, niekino netrūkdamas metą Arūnas Mikalauskas, metimas pro šalį. Vienas tritaškis iš 10, klaiki Neptūno tritaškių statistika. Lesteris Metfordas. Šiaip reikėtų pažymėti, kad nepiknaudžiauja metimai šis amerikietis, o dabar geras perdimas, kurį atlieka Gintautas Matulis. Į baudos aikštelę įkerta šiam Aleksandrui Zacharovui, labai nepatenkintas savo komandos gynyba Kazis Maksvytis, nors metimas irgi iš sunkiųjų. Komanda skiria 13 taškų, minutės per traukėlę. Bet safe. Lažybos. Kazino. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Skirkite 2 procentus gyventojų pajamų mokesčio Klaipėdos Neptūnui. Naują istoriją kurkime kartu.
štai tokios naujienos, ką tik pasisekė mane, Kėdainių Nevėžis atsisveikino apskritai su Tadu Sedekerskiu. Tadu Sedekerskiui sezonas baigėsi. Gruodį Vitorijos Baskonijos klubo Nevėžį paskolintas žaidėjas prieš kelias savaites pajuto nugaros skausmus. O vakar išgirdo medikų diagnozę, mėnuo be krepšinio, poilsis ir reabilitacija. Ir tai reiškia, kad Tadas Sedekerskis tiesiog nebegali padėti Kėdainių Nevėžiui šį sezoną. Puolėjo nugara šiek tiek pažeista. Ir rungtyniaudamas jis gali padaryti savo didesnės žalos. Toks yra oficialus pranešimas, ką tik mane pasiekęs. Ir pats Tadas Sedekerskis Kėdainių Nevėžio komandoje per tą laiką, kurį praleido Lietuvoje. Spėjo sužaisti 17 rungtynių, per kurias pelnydavo po 9 taškus, atkovodavo po 4 kamuolius ir rinkdavo po 13 naudingumo balų. Pastarasis rodiklis buvo geriausias jo komandoje. Žingsniuoja Brendas Filsas, netranda jis ir toliau savęs, nusivylęs pats savimi šis amerikietis. Jerry Johnsonas irgi grįžta, keisdamas būtent Brendaną Filsą. Pasižiūrėkime į jų statistiką šiandieną. Brendanas Filsas 0 taškų ir minus 6 naudingumo balai. Jerry Johnsonas 4 taškai, 3 rezultatyvus perdimai ir 3 naudingumo balai. Tiesa, 2 klaidos, nemažai nervų ir 3 pražangos. Legionieriai turėtų žaisti geriau ir stabiliau. Lesteris Metvardas. Žingsnių išvengia. Patrypčiuojas vietoje Metvardas. Aleksandro Zacharovas. Kokį tritaškį pataiko per Arūną Mikalauską. Tikras smūgis iš šlapio skuduro. Besiginusiam žaidėjai čia nieko nepadarysi. Žiauriai skaudus momentas Neptūno gynybai. Ir velniškai geras Zacharovo šūvis, į kurį neatsako Arūnas Mikalauskas. Nevėžis visiškai ant bangos. Lesteris Metfordas. Tamulis ir jis bando laimę iš toli. Renaldas Seibutis šaukia, jog niekas nepadeda išlysti iš užtvaros ir apsaugoti Tamulio. O čia Gabrielius Maldūnas. Ir vėl susikūręs ekstra šansą. Pelno taškus. Geras labai Maldūno trečias kėlinys. Žiauriai trūksta Edgaro Želionio šiandieną Klaipėdos Neptūnui. Dabar tai labai jaučiasi. Maldūnas jau pelnė 12 taškų, atkovojo 5 kamuolius, iš kurių 3 puolime. Nevėžis gali įgyti ir 20 arba dar didesnį persvarą. Matas Jucikas niekaip negali apsiginti prieš Lesterį Metfordą. Vienas prieš vieną. Nebent kažkas gelbėjo. Gelbėjo dabar Renaldas Seibutis. Lesteris Metfordas atsiprašo komandos draugų. Kazio Maksvyčio komandai jokios tragedijos nėra. Jie gali pralaimėti visas likusias rungtynes šiame sezone ir nenukristų žemiau. Trečios pozicijos aukščiau pakilti irgi negali, o Klaipėdos Neptūno varžovams šiandien šita pergalė, link kurios dabar keliauja Kėdainių Nevėžis, būtų labai reikšminga. Nevėžiu tai būtų 12 laimėjimas pagal pergalių skaičių. Kėdainių krepšininkai pralenktų tenos Juventus ekipą. Juventus forma tikrai prasta, žaidžia tikrai silpnai. Nors varžovai dabar Utenos komandai nėra patys sudėtingiausi. Žais išvykoje rytoj. Po 4 dienų Utena su Alytaus Dzūkija. Tada namuose su Šiauliais, na ir baigs sezoną mače su Žalgiriu. Įrašykime čia pralaimėjimą, bet jeigu rytoj Juventus pralaimėtų Alytaus Dzūkijai, dėl ko aš visiškai nenustepčiau Alytuje, Kėdainių Nevėžis įstotų tvirtai į 7 poziciją. Nu, tai jau būtų daug daugiau nebuvo galima tikėtis prieš mėnesį. Kai komanda apskritai dar balansavo su Vytauto komanda ties 10-ąją lentelės vieta, čia Tomas Dalininkaitis sodina tik tai antrą, bet labai svarbu tritaškį Klaipėdos Neptūnui šiandien. 2 iš 12. Toks tritaškių pataikymas Neptūno pusėj. Zacharovas prie jo prisispaudęs Tomas Dalininkaitis, Lesteris Metfordas prieš Jerry Johnsoną. Asmeninė dabar amerikiečių kova, Metfordas pro šalį, kamuolys
nuo Matulio. Palieka aikštelės ribas. O čia Gabrielius Maldonas su Jamesu Woodardu. Prisėda ant atsarginių suolo. Labai geras Maldūno trečias kilinys. Volkus ir Margeris Normantas ant parketo vietoje šių krepšininkų. Nuo Jerry Johnsono. Ne, nuo Lesterio Metvardo kamuolys palieka aikštelę. Prasidėjo jau rungtynės ir Prienuose, kur Vytautas žaidžia su Šiauliais, ten 16-11. Po pirmojo kėlinio priekyje Prienų Birštono komanda. Edvinas Šeškus jau pelnė 7 taškus savo komandai. Laurinas Birutis Šiauliams tesurinko 2, o čia Jerry Johnsonas pataiko antrą tritaškį iš eilės. Retas atvejis, kai Neptūnas puola 2 kartus iš eilės, labai sėkmingai šiandien. Tikrai nebloga Nevėžio gynyba. 2 tritaškai paėliui, tai irgi išimtis iš taisyklės, Metfordas meta labai netaikliai. Iš 18 taškų persvaros lieka 12 Nevėžiui ir tai dar nepabaiga. Gali į minutės per traukelę pasiūsti Klaipėdos Neptūnas Kedainių komanda dabar, bet Matas Jucikas atakuoja labai netaikliai. Koks Lesterio Metfordo driplingas dviejose aikštelės vietose. Klaidinantis judesiai kojomis, rankomis ir žvilgsniu. Įsivažiavęs šis amerikietis. Ir minutės per traukelės dabar paprašo Ramūnas Cvirka. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Litagra platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra patikimas jūsų partneris. Zacharovas šiandien pelnės 12 taškų ir tiek pat pelnė taip pat ir šis vyras Gabrielius Maldūnas. Na, o čia Tomas Delinikaitis nutraukęs tritaškių badą trečiojo kėlinio pabaigoje. Ta tritaškių badą nutraukti linkęs ir Jerry Johnsonas. Du Neptūno tritaškiai paėliui leido įkvėpti oro. Jau 18 taškų deficitą turėjusiam Klaipėdos klubui. Jeigu neseniai įsijungiant transliaciją, noriu dar kartą priminti šviežiausią žinią. Na, dvi tokios super naujienos. Pirmiausiai Tadui Sidekerskiui. Sezonas jau baigėsi dėl nugaros traumos ir jis paliko Klaipėdos Neptūną. Nu, Vytautas Šulskis prieš pat rungtynes sulaukė žinios, dėl kurios iš karto išskubėjo į Klaipėdą. Gimdo jo žmona ir netrukus papilnės Vytauto Šulskio šeima. Čia pauzė. Neptūnas gali vėl. Gal net ir iki vienženglės ribos priartėti. Išsaugant intrigą prieš ketvirtą kelnį. Tuo labiau, kad ir trečiajame laiko dar į valias. Delininkaitis visiškai laisvas. 3 taškai krepšyje. Na, taip Tomui Delininkaičiui. Progą sukūrė Laimonas Kisielius. Puikia užtvara. Sukūręs ir uždaręs prieiga prie Tomo Delininkaičio varžovai. Margeris Normantas. Prieš Juciką. Juciko kojų darbas neblogas. Zacharovas laisvas krašte. Rizikuoja Neptūnas. Rizika pasiteisina. 9-0. Atkarpa laimi Klaipėdos Neptūnas ir gali tai pratesti. Štai taip. Patampytas už ūsų Neptūnas. Jau ne pirmą kartą. Balandžio mėnesį demonstruoja geležinę valią. Dabar Tomas Delinikaitis lipa į medį, ieškoja pražangos. Lesteris Metfordas atlieka juvelyrinį perdavimą Gintautui Matuliui. Kito žodžio ir nesugalvosi, labai tiksliai supjaustyta Neptūno gynyba greitajame puolime ir Lesteris Metfordas vėl
demonstruoja tikrai gerą klasę. Dominikaičio geras perdėjimas Jūcikui ir šio taškai. Skaudžiai dar kainuojantis ir Gintautui Matuliui palindusiam po Neptūno aukšto ūgiu. Tikra naujienų jūra. Dabar kaip tik galime apie tai pasikalbėti, nes tai yra penktoji komandinė pražanga Neptūnui ir Lesteris Medvardas mes baudas. Bolų dienos, brolių bolų dienos Lietuvoje suskaičiuotos ir paskutiniu metu iš rotacijos Virginijos Šeškos komandoje iškritę Lamelo ir Liandželo bolai kartu su šeimyną artimiausiu metu paliks Prienus ir grįš į Jungtinės Amerikos valstijas. Veikiausiai tai įvyks šią savaitę ir panašu, o ir akivaizdu, kad bolai sezono Lietuvoje nebaigs. Taigi Lavaras bolas neištesėjo. Pažado, jog mažiausiai sezoną Vytautė praleis broliai bolai, o gal net ir rungtynės kitais metais, kaip kalbėjo Lavaras. Panašu, kad nepatiko Lavarui bolui, jog nebeleido cirkintis taip, kaip anksčiau Virginijus Šeškus bolams. Saugant sezoną ir lipant iš turnyro lentelės dugno, jeigu tas bolų minučių skaičius nebūtų mažėjęs, net nebejoja, jog jokių variantų Vytautui iš dešimtosios vietos pakilti nebūtų buvę. Aišku, Lavaras grįžti į Jungtinės Amerikos valstijas ir pasakos kitokias istorijas. Bet koks skirtumas, ką jis ten pasakos, o čia Lesteris Medfordas ištraukia puikų kamuolį. Margeris Normantas susiduria su puikia Laimono Kisieliaus gynyba. Lesteris Medfordas sužaidė tiesiog tobulai ten. Na, o Laimonas Kisielius tikrai be pražangos apsigynė šiame epizode. Ir štai toks keitimas. Ramūnas Cvirka į aikštelę išleidžia Mauro Veliačičių. Krepšininkas, kurio sugrįžimo Nevėžio aistruoliai šiek tiek lūktelėjo. Buvo gavęs traumą, vėliau sunkiai grįžo į žaidimą ir rungtyniauja minimaliai. Paskutinį kartą žaidė jis prieš dvi savaitės. Mačia su Vytauto komanda per 3 minutės taškų nepelnė, nors sezono pradžioje tikrai brandžiai dirigavo komandos žaidimui. Ir Ramūnas Cvirka išleido Veliačičių dabar. Maldūnas apibėga Jūciką, visur pilna Gabrielius Maldūno. Žiūrint į pastaruoju metu, ne tik tai šiose rungtynėse Nevėžio demonstruojama žaidimą, susidaro toks įspūdis, kad šiek tiek per vėlai gerą formą pagavo Kėdainių komanda, nes na, objektyviai žiūrint, jie liks 8-7 vietoje, bet kuriuo atveju ketvirtfinalyje žais su Žalgiriu ar Lietuvos Rytu. Jeigu žaistų su Klaipėdos Neptūnu, tarkim, užėmė 6 poziciją, dar, sakyčiau, būtų visai įdomu pažiūrėti tą ketvirtfinalio seriją, nes Nevėžis atrodo tikrai solidžiai reguliariojo sezono pabaigoje. Galima kalbėti apie tai, kad šiandien Neptūnas be Želionio, be Šulskio, bet vėlgi reikia priminti, kad Nevėžis žaidžia be Tado Sedekerskio. Aišku, be Sedekerskio jau ir žais. O, Laimonas Kisielius su Renaldu Seibučiu demonstruoja gerą savitarpio ryšį ir mažina vėl klaipėdiečiai skirtumą iki 9 taškų. Dvi sekundės skiria atakos į rungtynių laikrodžius. Margeris Normantas pražangos neišgauna. Volkus kraštų žaidėjas šiaip yra, bet nepataiko. Ir Gabrielius Maldūnas yra neabejotinai naudingiausias komandos krepšininkas trečiajame kelinyje. Dar vienas jo atkovotas, jau ketvirtasis atkovotas kamuolys puolime. Rezultatyvus perdėjimas, jau trečiasis rezultatyvus perdėjimas. 13 taškų iš viso jo sąskaitoje ir po 3 kelnių Nevėžis priekyje 11 taškų. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Vyši Classic tyras, išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis.
Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa – asmens draudimas su pagalba. Ketvirtasis kelinys Kėdainiuose jau netrukus, na, o Prienuose labai nerezultatyvios rungtynės vyksta tarp Vytauto ir Šiaulių. 22-18 pusėjus antrajam kelinį Vytautas priekyje, Šiauliai vargsta, bet vargsta ir Vytautas puolime. Nežaidžia broliai bolai šiandien, įdomias ten batalijos, pasižiūrėsim, kaipgi pasibaigs tas mačas. Vytautui pergalės labai reikia, Šiauliams aišku irgi. Abi komandos motivuotos, Šiauliai kovoja dėl penktos vietos ir norint ją pasiimti reikia būtinai laimėti Prienuose. Vytautas kovoja dėl išlikimo lygoje ir norint pakilti reikia būtinai laimėti prieš Šiaulius. Taigi tikrai rimtas mačas. Na čia, šiame mače Nevėžis turi didesnę motivaciją. O puolime pražanga. Simas Galdikas. Dar vienas tų krepšininkų, kurio tikrai stinga šiandien Neptūnui. Vos vieną tašką pelnė Simas Galdikas per 14 minučių. Toks Neptūno kapitono rezultatas. Nei vieno atkovoto kamulio. Vienas rezultatyvus perdavimas. Tikrai blankus Simas Galdikas. Na, nekalbant apie Brandoną Fieldsą, kuris surinko minus 6 naudingumo balus šiandien. Per 7 minutės. Visiška katastrofa. Laimonas Kisėlius tepelnė 3 taškus, Kačinas surinko vos 3 taškus. Neptūnui labai trūksta savo lyderių geresnio žaidimo. Vienintelis Tomas Delinikaitis su 11 taškų žaidžia užtikrinčiau. Mauro Veliačičius. 2-2 Veliačičius su Maldūnu. Maldūnas čia kelia didžiulį pavojų. Simas Galdikas grybauja gynyboje. Tomas Delininkaitis žiūri į Simą Galdiką, kaip ožys į naujus vartus, tarsi klausdamas, kas čia dabar buvo. Simukai, kas dabar buvo. O buvo klaida gynyboje. Ir štai čia Simas Galdikas galbūt ir supyksta dabar jau ant savęs, įveikdamas Gabrielių Maldūną. Kol kas Maldūnas prausė Simą Galdiką kaip norėjo šiandien. 13 taškų, 7 atkovoti kamuliai, 3 rezultatyvus perdavimai, 3 perimti kamuliai, 2 išprovokuotos pražangos ir 22 naudingumo balai. Toks Maldūno rezultatas, dabar klysta šeimininkai. 10-oji Nevėžio klaida. Justas Tamulis grįžta ant parketo vietoje Margirio Normanto. Laisvas. Kačinas gali įsekti iš toli. Gintautas Matulis su Gabrieliumi Maldūnu. Bendromis pajėgomis kovoja ir atkovoja kamulį. Gabrieliaus Maldūno geras perdavimas Tamuliui. Pastarajam nuo parketo turbūt reikėjo atlikti šį perdavimą. Čia Tomas Delininkaitis. Su Kačinu bandė sužaisti efektingai. Dabar 2-2 žaidžia Tamulį su Maldūnu. Įmestas kamulys ir pražanga siunčianti prie baudų metimų linijos. Nevėžio polėja. Laimonui Kisėliu tik tai pirmoji pražanga. Kol kas du krepšininkai Neptūne turi problemų su pražangomis. Jucikas ir Jerry Johnsonas surinkė po 4. Nevėžyje toks yra James Woodardas, bet nei vieno iš minėtų žaidėjų aikštelėje šiuo metu nėra. Ir Gabrielius Maldūnas pakartos baudų metimą.
bet visas nesėkmingas. Neišnaudoja Maldūnas progos. Nuo čia antroji komandinė pražanga Kėdainių ekipai. Džeimsas Vūdardas su keturiomis pražangomis vėl aikštelėje. Neblogai jis atrodė antrajame kelinyje. Šiandien iš viso yra surinkęs 9 taškus. O Laimonas Kisielius susidūrė su Vaidotu Volkumi. Pastarasis rodo, kad iš alkūnės prasileido. Bet Volkui ir įrašyta ši pražanga. Beje, praėjusį sezoną. O! Puiki Neptūno ataka. Dar kartą šis epizodas. Ir paliktas už nugaros Vaidotas Volkus. Vėl Kisielius laimi prieš jį. Justas Tamulis iš toli meta pro šalį. Taigi praėjusį sezoną Klaipėdos Neptūno komanda buvo arti LKL bronzos. Čia pražanga puolime ir dar vieną progą degina svečiai. Simui Galdikui tikrai ne pats geriausias krepšinio vakaras. Pražanga būtent jam ir įrašyta. Bet Neptūnas praėjusiais metais mažojo finalo serijoje vis dėlto pralaimėjo Vilniaus Lietuvos ryto komandai. Lietuvos rytas buvo tos serijos outsideris, kaip be būtų keista, subirėjo tada Lietuvos ryto komanda, bet atsilaikė Vaidotas Volkus ir jis karaliauja prieš Simą Galdiką ir Simas Galdikas net kovoja kamuolio prieš Vaidotą Volkų. Dabar sugalvojo atsigaivinti Simas Galdikas, gal tai paties jam. Gal taip sujaudino Simą Galdiką šiandien Vytauto Šulskio džiaugsmai. Sunku pasakyti, bet labai silpnai atrodo šis krepšininkas. Gal asmeniškai atsipalaidavo jau Simas Galdikas, kai Neptūnui turnyrinė prasme likusios rungtynės šiame reguliariame sezone nieko nebereiškia. Nebežis pagaliau pralaužė baudų metimų ledus. Vaidotas Volkus pratėsė pradžioje Maldūno pradėtą nesėkmingų baudų seriją. Antrą pataiko. Galininkaičio kamuolys nepasiekė. Kiekybinė persvara turi Nevėžis. Ir kaip užšoko Simas Galdikas ant nugaros Aleksandrui Zacharovui. Atrodė, kad viskas gali būti ir dar baisiau. Ir jeigu Simas Galdikas dabar užsidirbęs trečią pražangą būtų užšokęs šiam Zacharovai, įsivaizduokit. Už Zacharovo būtų likę labai nedaug. Jau kai lyja Galdikais, tai ne kažką. Ramūnas Cvirka irgi nesupranta, kas nutiko su baudų metimų pataikymu. Iš paskutiniųjų 7 baudų metimų Nevėžis pataikė 3. O Simą Galdiką keičia dabar Matas Jucikas. Silpnas Simo Galdiko rungtynės. Banguoja, Simas Galdikas irgi banguoja. Buvo mačas su Panevėžio Lietkabeliu. Čia Matas Jucikas pateisina savo pasirodymą parketo, kai jis balandžio 18 pelnė 14 taškų, surinko 18 naudingumo balų. Bet šiaip ir atkovotais kamuoliais ir rezultatyviais perdavimais neblizga pastaruoju metu Galdikas. Sezono pradžioje naudingesnis jis buvo savo komandai. Čia Džeimsas Vūdardas savo stikijoje. Ir jau senokai viršijo komandinių pražangų limitą klaipėdiečiai. Keitimas
Lesteris Metvodas ir Gabrielius Maldūnas vėl ant parketo. Prisėdo pulisėti Mauro Viliačičius per 5 minutės. Jis taip ir neatakavo krepšio. Ramūnas Cvirka negali žiūrėti į baudų pataikymą pastaruoju metu. Jeigu ir šitą prames, Cvirka labai labai norėtųsi pamatyti, bet pataiko antrąjį baudos metimą Džeimsas Vudardas. Į pusėje ketvirtasis kelinys, Klaipėdos Neptūnas taip ir nepriartėjo prie Kėdainių Nevėžio ir toliau metimai skrėjo pro šalį. Vienas prastesnių puolime šio sezono Neptūno rungtynių. Ir tikrai negali vien tik tai žiūrėti į tai, kad nėra Želionio ir Šulskio. Žaidimo nėra, bent jau šiandien. Zacharovas, na čia jau Laimonas Kisėlius daugiau mažiau padarė viską, kas įmanoma. Jerry Johnsonas su Mikalausku atkovojo kamuolį. Johnsonas bando reabilituotis po savo prastos pradžios šiandien. Prasto žaidimo iki šios akimirkos, bet Neptūnas te pataikė 4 tritaškius iš 17. Ir tai jau yra neblogai, turint galvoj, kad tas pataikymas vienu metu siekia 9%. Lesteris Metfordas taip ir nesurado. Kam galėtų atiduoti kamuolį? Užsižaidė amerikietis. Neptūnas atsilieka 10 taškų prieš Kėdainių Nevėžį, kuris tikrai neblizga, tikrai nežaidžia ypatingai gero krepšinio. Priešingai, sakyčiau, tokios gana vidutinės Nevėžio rungtynės, tritaškių pataikymas dabar jau smuktelėjo iki 29%, klaidų skaičius išaugo iki 12. Baudų pataikymo procentas pastaruoju metu tragiškas. Bet Neptūnas žaidžia dar prasčiau. Seibotis mes 3 baudų metimus. Apskritai, puolimo prasme klaikus kelinys abiem komandom 5-6. Neptūnas laimė šį ketvirtį. Renaldas Seibutis, kaip ir Tomas Dalininkaitis, dar vienas daug aukščiausio lygio kovų matęs Klaipėdos Neptūno žaidėjas. Dar vienas buvęs Lietuvos rinktinės narys, gal ir būsimas. Aišku, jau 32 metų yra Renaldas Seibutis. Kazio Maksvyčio komanda dabar atsilieka 8 taškais. O čia Neptūnas bandys paspausti varžovus nuo pirmųjų aikštelės centimetrų. Na, žinoma, motyvacija net ir nebeturint turnyrinės naudos iš pergalių vis tiek yra. Tu gali subalansuoti savo žaidimą prieš atkrintamąsias varžybas. Ir niekur kitur, kaip tik oficialiose varžybose, to geriau nepadarysi. Treniruotės viena, o tai jau tikra kova prieš motyvuotą varžovą. Čia Neptūnas turi progą pademonstruoti savo norą. Ir štai taip klysta šeimininkai. Jerry Johnsonas pelno taškus, labai pykdo Ramūną Cvirką. Aišku, ne tiek Johnsonas, kiek jo komandos žaidimas persivarant kamuolį ir minutės per traukėlį. Skirkite 2% gyventojų pajamų mokesčio Klaipėdos Neptūnui. Naują istoriją kurkime kartu. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Dojus Agro. Kryptis į ateitį.
jau tik tai 6 taškai lieka iš Nevėžio pranašumo. Šio Laimono Kisėlius keli sėkmingi epizodai. O čia Nevėžio klaida, Rūnas Mikalauskas perėmė kamuolį, Jerry Johnsonas. Pelnė 9 tašką. Šiek tiek reabilitavosi Jerry Johnsonas. Nepalyginant su Brandonu Filcu. Ir 3 minutės 45 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Pražanga puolime Aleksandrui Zacharovui be jokios abejonės. Be jokios abejonės taisyklių pažeidimas, nusistūmė Zacharovas varžovą ir neturėtų stebėtis. Galbūt jam pačiam atrodė vienai, bet žiūrint iš šono neabejotinas epizodas. Jucikas, Jerry Johnsonas prieš Gabrielį Maldūną. Maldūnas neblogai jaučiasi gindamasis ir prieš mažesnių žaidėjus ties perimetru. O Laimonas Kisėlius netaikliai meta iš toli, išsisuko kamuolys iš krepšio, metimas, kuris galėjo intrigą iki maksimalios išauginti. Kėdainių Nevėžis dėl taip jiems reikalingos pergalės paskutinėse namų reguliariojo sezono rungtynėse dar turės pasiplėšyti. Gintautas Matulis demonstruoja kovą po krepšiu. Ir suteikia dar vieną papildomą šansą puolime savo komandai. Lesteris Metfordas prieš Mikalauską. Zacharovas prieš Seibutį. Seibutis moka gintis. Gabrielis Maldūnas atsitraukė nuo jo Laurynas Mikalauskas. Vėliau nesukovojo ir dėl atšokusio kamulio. Nesusipratimas čia. Neptūno kovoja dėl kamulio. Ir dar vienas epizodas, kai jaunasis Arūnas Mikalauskas. Prastokai gynėsis prieš Gabrielių Maldūną, vėliau ir net kovojo kamulio. Įdomu, kurį dabar epizodą peržiūrinėja rungtynių arbitrai. ...66-60, 2 minutės 49 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Prienuose po dviejų kelinių. Vytautas priekyje prie Šiaulius 34-31. Na, čia pasitelkta epizodų peržiūrų sistema, teisėjų sistema. Ar kasgi čia buvo nuspręsta? Nes. Laikrodžio klausimas buvo sprendžiamas. Taip. Šiek tiek. Sugražinta sekundžių. 3 sekundės atstatytos. 2 minutės 52 vietoj 49. Klaipėdas Neptūnui. Norint, jog laikas netaptų jų didžiausių priešų, dabar reikia rezultatyvios atakos. Vėliau jau spaudimas tik auks. Arūnas Mikalauskas. Na, čia jau žiauriai gripauja prieš Gintautą Matulį. Šypsas ir Tomas Rinkevičius, šypsas ir Jūrica Žuža. Nėra blogos nuotaikos iš tikrųjų Klaipėdas Neptūno stovykloje. Kasgi čia? Techninė pražanga. Jerry Johnsonui. Kazys Maksvytis. Taip, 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 Kazys Maksvytis. Gauna techninę pražangą. Toks ramus šiandien atrodė Kazys Maksvytis. Tikrai nesitikėjau, kad šiandien Klaipėdos komandos treneris gaus techninę pražangą. Dabar dar su Gintaru Vitkausku padiskutuoja apie tą epizodą. Nieko, nieko, treneri Nevėžis baudas vis tiek meta pro šalį. Ketvirtajam kelinyje.
ne pačios kokybiškiausios rungtynės, Gintautas Matulis didina skirtumą iki 8, Tomas Delininkaitis pasiruošė sugrįžti ant parketo. Štai dabar ir įvyko, tai apie ką kalbėjau, Neptūno po truputį ima spausti laikas, reikia trumpinti atakas, neforsuoti įvykių, bet ir jau nebeužsižaisti, taškai būtini. Mikalauskas, na pagaliau, Arūnas Mikalauskas, nors šiek tiek reabilituojasi, pataikydamas iš trijų taškų zonos. Tikrai rimtas išbandymas Neptūno jaunimui šiose rungtynėse ir kas jau kas, o jie motyvacijos tikrai neturėtų stokoti. Mikalauskas, Jucikas, Beliauskas, Slavinskas žaidės pirmajame kelinyje irgi šiek tiek. Arūnas Mikalauskas prasižengė prieš metimą, taškai nėra įskaityti. Kazys Maksvytis artės prie diskvalifikacinės. Dabar su Aurimu Borusu. Kazys Maksvytis velėsi į ginčius. Gintautas Matulis prie baudų metimų linijos. Absurdas. Nevėžė baudų pataikymas yra absurdas antroje rungtynių dalyje. Geriausiu atveju kas antra pataiko Kėdainių komanda. Bet Neptūnas žaidžiantis vienas blogiausių rungtynių, tai tikrai, nežinau, galbūt blogiausiomis reikėtų vadinti mačą su Kauno Žalgiriu, kurį klaipėdiečiai balandį pralaimėjo 94-47, bet kuriuo atveju žaisdamas vienas blankiausių rungtynių, net ir prieš tikrai vidutiniškai, gal net prasčiau nei vidutiniškai rungtyniaujantį Nevėžį, atsilieka 6 taškais ir vis dar yra tolokai nuo laimėjimo. O galbūt tiesiog labai draugiški klaipėdiečiai ir nusiteikė padovanoti tašką Nevėžį, kuriam jo labai reikia, nes sportinė pražanga. Aurimas Borusas, jaunasis krepšinio arbitras, imasi iniciatyvos. Ir baudžia, dabar gana skaudžiai baudžia Kėdainių Nevėžį. Taip, Justui Tamuliui, nesportinė pražanga. Neturime dabar to epizodo pakartojimo. Bet įspūdis buvo toks, kad pradžioje Aurimas Borusas skyrė paprastą pražangą, o vėliau šiek tiek pasitarė pats su savimi. Man tai pasirodė ir tada skyrė nesportinę. Tai yra svarbus momentas, Delininkaitis sumeta abi baudas. Ko jau ko, bet aistrų. Ketvirtoje kelinio pabaigoje šiandien nesitikėjau. Kazys Maksvytis irgi paprašomas šiek tiek ramiau reaguoti į įvykius. Delininkaitis, Jucikas greuna varžovą, gauna pražangą poliume ir Klaipėdos Neptūno jaunimėliui. Dar odos storumo trūksta. Štai dar kartą epizodas. Na ir čia Gabrielius Maldūnas atsilaiko patikimai. Simas Galdikas grįžta į aikštelę. Tai buvo rungtynės, kuriuose Simas Galdikas rungtyniavo iki šios akimirkos trumpiau už Matą Juciką. Jucikas ant parketo praleido 21 minutę, Galdikas 17. Na, akivaizdu, kad Kazys Maksvytis šiandien išnaudojo šias rungtynės jaunuolių edukacijai. Mikalauskas žaidė 22 minutės, Jucikas 21, Beliauskas 6. Žaidė ir Slavinskas 5 minutės, tai nėra mažai tokiam krepšininkui kaip Slavinskas, tokiam nepatyrusiam žaidėjui kaip Džiugas Slavinskas. Ir dar du baudų metimai, juos mes Aleksandras Zacharovas. Jeigu sumes abi, o kokį nors šokoladuką aš jam nupirksiu, nes turiu tokį keistą įtarimą, kad abiejų nesumes. Okay. Nustebęs ir Ramūnas Virka. Hmm.
Šiaip jau 80% tikslumu Zacharovas šį sezoną metą baudų metimus. Viskas tvarkoja, viskas pagal tendencijas. 15 baudų iš 25 šiandien sumetė Nevėžis. Seibutis iš toli. Labai svarbus tai buvo metimas, jis skrėjo pro šalį. Ten pražanga kovojo dėl atšokusio kamulio. Zacharovui ketvirtoji pražanga. Ir štai dabar Simas Galdikas. Meta atsakingus metimus. Simas Galdikas šiandien pataikė dvi baudas iš trijų. A, dabar trys iš keturių komandos kapitonas. Tais baudų metimais pelnė savo penktąjį tašką, nedaug tų taškų, bet labai svarbus buvo šitas dvitaškis. Ir dabar nuo šios Nevėžio atakos nemažai priklauso. Rinaldas Seibutis užspaudė Lesterį Metfordą. 5 sekundės atakai. Įmestas kamuolys Aleksandrui Zacharovui ir čia jau niekas nepadeda Tomui Delininkaičiui. Aleksandras Zacharovas artina Kėdainių Nevėžį prie pergalės. Iš toli meta Jerry Johnsonas, metimas skrėja pro šalį ir Kėdainių Nevėžis po truputį triumfuoja šiose rungtynėse. Rodo, kad reikia prasižengti. Kazys Maksvytis tą ir daro. Laivinas Kiselius dar pabandys pakovoti dėl pergalės. Klaipėdos Neptūnas. Aš nežinau, kiek jūs girdėjote, bet tikrai labai vieningai, gražiai ir darniai. Dabar Nevėžio vardas skanduoja visi, jau pakilę nuo sėdimų pozicijų rungtynių žiūrovai. Ir taip žiūrovai dėkoja Nevėžio komandai už tikrai gerą reguliariojo sezono finišą. Šiandien Kėdainiai išlydi Nevėžį, galbūt net ir į atkrintamąsias varžybas. Kėdainiuose komanda žais jau tik tai atkrintamosiose, nes reguliariajame sezone Nevėžiui liko dvejos išvykos į Kauną ir į Vilnių. Čia Lesteris Metfordas nepataiko iš pokrepšio. Kurioziška taka taškai gal ir bus įskaityti. Aleksandras Zacharovas juos pelno, rungtynių arbitras dar siūlo peržiūrėti epizodą. Rungtynių pranešėjas Vytautas Mikaitis jau sako, atkrintamosios ateini čia. Ir Kėdainius panašu, kad tikrai ateis atkrintamosios varžybos Klaipėdos Neptūnui reguliariajame sezone. Dar liko irgi du susitikimai. Dabar laukia išvyka į Prienus po trijų dienų mačą su Vytautu. Tada uždarys reguliarųjį sezoną Neptūnas su Alytaus Dzūkija. Čia rezultatyviausias šių rungtynių žaidėjas Aleksandras Zacharovas, 16 taškų, 5 atkovoti kamuoliai. Koks yra galutinis rezultatas, dabar Gintaras Vitkauskas ir nuspręs, peržiūrės epizodas, bet kuriuo atveju Nevėžis įsirašo. Pergalė ir suprastina nuotaikas Utenos Juventus komandai, nes dabar jau į 7-ąją vietą kyla Kėdainių ekipa. Rungtynės iš čia jums komentavęs Karolis Tiškevičius. Atsisveikinu iki kitų transliacijų. Gerą visiems vakaro ir iki.
BetSafe. Lažybos kazino. Vyši klasik. Tyras. Išgrynintas sidabru. Litagra – platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra – patikimas jūsų partneris. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas – exclusive. Dojus Agro. Kryptis į ateitį.